Kazino Admiral lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gero antradienio vakarą, mili krepšinio bičiuliai, sveikiname su jumis iš Pajūrio. Šiandien atsakomosios ketvirtfinalio rungtynės tarp Kretingos Rivilės ir Šakių Vyčio VDU. Gabrielius Čelka 17. Kągi keliamės į šias rungtynes ir patikino, kad sūnus dega noru ir ryžtų žaisti, nepaisant tos traumos pražangos. Arbitro švilpukas tylėjo, galima pažaisti ir kiečiau. Nojus Vaivada visiškai kamuolį. Koja, kad gali treniruotis, gali žaisti, gali padėti komandai. Nojus Vaivada iš viršaus. Kretingos sporto ir sveikatingumo centro arena. 3. Rubinas, greita ataka ir jos maigalėje Augustinas Akcijoje, bet nepavyksta ataka Kretingai. Rokas Jocys, lenta. Puikiai čia sužaidžia 2 prieš 2. Jokūbo Rubino tolimas šūvis. Ginsis stepautų prie antrąją liniją. Čia pasaugoja savo komandos draugą. Bet Džeilinas gynyba prieš jį taikoma. O Mantvydas Staniolis. Vorino stepbekas ir koks orinukas. Bet čia pat Jolius Kazakas. Geras Danys taiso Kretingos treti šakiai. Jocys pamato laisvą erdvę ir prieš Kazakauską Šakių Vytis VDU ir perima kamuolį. Ir 2 iš eilės dvitaškio Kretingos. Eilino Vorino susišovė šis 20-metis žaidėjas. Sarginis Kretingos komandos. Kubas Rubinas greitajame puolime. Greitai į varžovo puolimą. Gabrielius Čelka rodo komandą į ataką. 2 taškai. Keičiasi ginamaisiais dabar Šakiškiai. Žiubrys žingsnis atgal ir 3 taškai. Vaivada sulaukia perdavimo ir Nojus komandos puolės. O Rubinas dar 1-2 komanda. Nojus. Dabar gali Justas Žiubrys pataisyti savo statistiką tą ir tą. Taškų skirtumas čia neturi visiškai. Atakuoti varžovų krepšį, bet žadėti yra viena, o realybė yra kitokia. Kajus Leliukas greitajame puolime. Šakių Vytis VDU. Kaip iš natų sužaidęs antrąją rungtynių dalį, lygina ketvirtfinalio serijos rezultatą 96-78.